Artėja atostogų metas. Kur atostogauti būtų geriausia? Kelionių agentūros viena už kitą garsiau siūlo keliones į šiltus kraštus. Iš tiesų, pati kelionė ir poilsis galbūt ir nebrangus, tačiau reikia turėti papildomų finansų, norint visiems parvežti lauktuvių, užsisakyti nepigės ekskursijas. O kur atostogauti būtų sveikiausia? Galbūt ten, kur sudaromas individualus planas jūsų sportui ir mitybai, kur visą dieną galima mėgautis kūno ir vandens procedūromis bei žolelių inhaliacijomis, o ir kitomis mūsų sveikatai naudingomis procedūromis. Tad pakalbėkime apie tai, kur atostogauti geriausia mūsų sveikatai. Judėjimo stoka, netaisyklinga ir dažnai nesveika mityba ir žiūrėk, jau mėgstamas rūbas per daug išryškina nelabai glotnes formas. Ne vieną kartą pasižadame sau, kad nuo rytojaus elgsimės kitaip, imsime sportuoti, tinkamų laikų valgysime tik sveiką maistą, bet ir vėl tam nėra laiko. Tad jei nemokate savęs priversti pakeisti gyvenimo būdą, raskite savaitę laiko atvykti į SPA Vilnius Sana. Į jūsų sanatoriją atvažiuoja žmogus norintis sulieknėti. Kokių paslaugų jis gali tikėtis? Iš tiesų, artėjant vasarą, tai yra pakankamai daug žmonių, kuriems aktuali ši tema, problema. Ir mes galim pasiūlyti didelį spektrą paslaugų ir procedūrų norintiems sulieknėti. Jeigu rinktis visą programą skirtą būtent tam, siūlyčiau 3000 kg arba detoksikuojančią programą savaitį. Tai yra minimum 6 dienų programa, tiek viena, tiek kita. Ir apimanti didelį spektras procedūrų, pakankamai egzotinių, bet labai veiksmingų. Tačiau žinoma, programų vinis, nepamirštant tikslo, yra orientuota į tai, jog žmogus turėtų gauti specifinį maitinimą, nes mes šitaip jį mokom ir atkreipiam dėmesį tai, ką jisai daro, galbūt ne taip, dėl ko jo svoris nėra visiškai toks, kokio jisai nori ir tikisi. Tai yra, jeigu šiek tiek plačiau apie maitinimą, tai yra 5 kartų per dieną maitinimas, labai keista atrodo, čia vos nepersivalgymas. Tačiau tai subalansuotas, suskaičiuotas, būtent individualiai žmogui skirtas kalorijų kiekis. Pasirinkus ilgalaikį poilsio sveikatos puoselėjimo planą tirpstantis kilogramai, galėsite pasimėgauti aukšto lygio spa vandens ir kūno procedūromis. Beje, Druskininkuose įsikūrę SPA Vilnius Sana pripažintas geriausius sveikatinimo paslaugas teikiančių centrų visoje rytų Europoje. Bendrame reitinge SPA Vilnius Sana yra tarp 12 geriausių Europos viešbučių ir klinikų turinčių šiuos kokybės sertifikatus. Geriausia pradėti nuo valymo organizmo, kada yra išvaloma, tai visos tos detoksikuojantys įsivyniojimai, tam, kad paskui visos procedūros, kad oda žymiai geriau jas įsisavintų. Bet ką tepant po organizmo valymo, organizmas žymiai lengviau priima. Tai yra liekinantys įsivyniojimai su dumbliais, yra liekinantys įvyniojimai su parafinu ir dumblu, yra įvairūs masažai, kurie irgi atliekama su tam tikrom priemonėm, kurios veikia į riebalinį audinį, taip pat veikia į vandens šalinimą iš audinių, tai yra ir hemolimfodrenažiniai masažai, liekninantys masažai, anticelulitiniai masažai, tai jie irgi derinami kartu su įvyniojimais. Viena tokia procedūra, kita tokia. Na ir geriausia aišku, kad bent jau savaitę pas mus būtų, tai duodam tos pagrindus ir paskui siūlom tą patį kartot namuose, kad įvedam į tą ritmą ir na, tiesiog nurodom, kaip mūsų klientai turėtų, kaip ir gyvenimo būdą tokį sukuriam. Per sveiko poilsio savaitę jūsų kūnas išsivalys, pailsės, sustiprės, raumenys taps stangresni, o oda glotni ir švelni. Pagerėjusi savijauta suteiks energijos, atsiras lengvumas, pakrakšties laikysena, vėl atsiras noras džiaugtis gyvenimu. Pamatysite, kad sveikas ir taisyklingas maitinimas gali būti net labai malonus ir nepastebėsite, kada ir kaip dingo keli antsvorio kilogramai. Tikslas tokios programos yra susieti ir žmogui pateikti kompleksą priemonių, kurios būtų per pakankamai trumpą laiką duotų maksimalų rezultatą.